Taigi, sveiki, mano vardas Paulicijus. Šiandien aš būsiu jūsų tardytojas ir užduosiu jums kelis klausimėlius. Pirmas klausimėlis būtų, ar jums patinka jūsų mokykla? Taip. Aišku, labai puikus atsakymas. Taip ir man jau tiesą sakant. Taip, antras klausimėlis būtų toks, ar jums nėra šalta mokykloje, nes kiek girdėjau, jau įjungė šildymo sezoną? Aišku. Matote, dar vienas klausimėlis, turi būti tikrai. Tai kitas klausimėlis būtų, ar jum patinka rašyti lietuvių diktantus? Aišku. O matote, o kokia jum labiausiai profesija patiktų, kuo jūs norėtumėte būti? Šiaip elektrikų. Mano visa šeima elektrikus dirbo. Tėtis, senelis, prosenelis, proprosenelis. Pas mane visi dirba elektrikais. Šiaip tai gera profesija. Irgi susipažįsti su daug žmonių. Taip. Aišku. Matote, labai gera profesija, šiaip manyčiau, aš turiu dvi mėgstamiausias profesijas, tardytojas ir santechnikas, arba elektrikas. Mamytė pasakė, kad mano charakteris labai atitinka tardytoje ir aš šiaip labai visą gyvenimą svajojau būti tardytoju. Man patiko tas darbas, daug žmonių susipažįsti, labai faina ir šiaip, tokia atmosfera, būna visokių žmonių, aišku, bet... Jūs pasitaikėt labai geras žmogus. Aš jau tardytoju dirbu 3 metus ir jūs esate antras žmogus, kuris teikia gerą atmosferą. Tai va, labai puiku. Alergija tokia kolai ir nuo jos tiesiog man pradeda žiaukčioti ir kraujas bėgs nusitės. Bet kažkaip dabar nebėg. Jums viskas gerai? Labai puiku, kad jūs paklausėt mane šitą klausimą. Ir grįžkime prie mano klausinėjimo jūsų. Taigi, ar jum patinka mokyklos atmosfera? Ar galiu biškį atsigerti? Taip, žinoma. Tai gerai, tai. Ačiū. Shoot!